Labas, mano vardas Simona ir aš labai noriu laimėti bilietus į filmą Wall Street'o Vilkas. Noriu laimėti ne tik dėl to, kad ten vaidina Leonardo DiCaprio, bet ir todėl, kad šitą visą istoriją, pagal kurią iš tiesų buvo pastatytas filmas, yra įsivėlęs vienas lietuvis. Šitą vietą aš daugiau nieko nesakysiu. Jeigu dar negirdėjai, nueik į atmerkakis.lt. O aš labai noriu bilietų. Iki.